Labas Vakaras. It was the first game, opening game. Obviously, it's every time good to come here and talk about after winning a game. Wasn't easy to play against this kind of team. I'm sure that Jonava will have a good season thanks to his style of playing, you know, a lot of shots, up-tempo game. They have good players that are able to drive to the basket, force a help, kick out, having three-point shot. To be honest, we would like to focus on us. For sure, we are still at the beginning. Will be a long journey. It's not a sprint. It's just a like of marathon, you know. So we have to try to get better through the practices, through the games. Try to find the way to fix the small problem we had. I would like to see a team a bit more consistent in defense. But on the other hand, we were able to respond every time, even in a moment where they made a break, scoring a couple of shots. Timeout or not, we were able to come back in a game. I'm really happy in a way we shared the minutes and the responsibility between everybody, because everybody is able to step on the court and help. So it was a good win. And we don't want to never take a game for granted, you know. So I would like to really force the players to forget about targeting or labeling games like an easy one or not an easy one. We have to focus on our level of basketball. We want to try possession by possession to have a good level of basketball. Doesn't matter who we are facing. So it's my first LKL win. I wish to myself and my team to have much more. Trenerio komentaras: yra gera kalbėti po pergalės. Jonavos komanda, pasak trenerio, turės neblogą sezoną, turi gerus žaidėjus. Tačiau visų pirma, treneris norėtų koncentruotis į savo komandą. Tikis iš komandos didesnio pastovumo gynyboje, tačiau tuo pačiu pasidžiaugia ir komandos sugebėjimu atsigauti po sunkesnių epizodų, kai Jonavos komanda priartėdavo. Ir tuo pačiu treneris pasidžiaugia pirmą pergalę ir tikisi, kad bus dar jau. Your team played high-paced offense, 28 points from fast break points. Kovan making these sprints up and down the court. Is this the offense style that you're seeing the team could play all the season? Let's see. I mean, I would like to try to be aggressive every time running the floor. We would like to run in five players every time we have a build and an open shot in the first exit. We want to take it. We want to attack with purpose in the first possessions. Obviously, this pace is also just cause a bit we follow it the opponent style. So many times we were able to crash the board and we're a leak out. We had the chance to go, you know, immediately on the other side. Or Anthony, thanks his quickness, is really able to attack, you know, early drive and draw foul, go on the line. So obviously this is a part of the game we will have. There are team and opponents that won't allow you to have this kind of team. So what we have to do is being able game by game to change a bit of our, let's say, skin, you know, and habit to play. But for sure, every time we crash the ball, we would like to run the floor and try to be aggressive. Klausimas buvo apie Usinsat komandos padmastuotą greitą puolimą ir ar toks bus būsimo sezono komandos, esamo jau prasidėjusio sezono komandos stilius. Pasak trenerio, jis nori, kad jo komanda būtų agresyvi, kad visi penki žaidėjai bėgtų į priekį kuo greičiau, taip pat stengtųsi atlikti metimą dar pačioje pirmoje atakos fazėje. Vis tik treneris nesitikė, kad visose rungtynėse bus galima tai daryti, todėl norės, kad komanda prisitaikytų prie kitokių gynybų. Turbūt tiek. Marek Blažėvič and Matas Jogela are those guys that we didn't see in Lithuania for some time. What can you say about their work in practice, about their game today and overall your experience with them? They are key pieces in our rotation. I really like the way they practice, the attitude they have, the effort that they spend on the court, to be honest, from everybody. Obviously, game by game, it depends of the flow, the momentum, and you know, the game plan, they will have even more chances to show up their potential. But it's, like I told you, is a kind of journey, is a process. They are really precious for us in a way they can give us different tools respecting the others, even in a way we built the team. So we really trust on those guys, on them, and in a way they can even, you know, day by day get better.
Klausimas buvo apie į Lietuvą sugrįžusius Mariką Blaževičių ir Matą Jogėlą. Pasak trenerių, jie yra svarbus rotacijos žaidėjai, tačiau nuo to, tačiau tai, kiek jie laiko gas užtelė, priklausys ir nuo jų pačių darbo, tiek treniruočių metu, tiek rungtynėse, ir to pačiu, aišku, nuo varžovų, tačiau tų progų jie tikrai gaus. Ir treneris tikisi, kad kuo tu toliau, tuo daugiau galės jis pasitikėti. What is the situation with Arnoldas Kulboka? When are you expecting him to come back? He's working a lot every day. He's getting better day by day. I wish in a couple of weeks to see how, you know, the his kind of a process of recovering is, and I would like to see him as soon as possible with the team. But he's working and he's getting better. So he's almost ready. Klausimas apie Arnoldo Kulboko situaciją, kada jis galės sugrįžti, pasak trenerio. Jo būklė gerėja diena iš dienos ir galbūt po kelių savaičių bus galima aiškiau pasakyti, tačiau treneris tikisi, kad jis jau neužilgo bus pasiruošęs grįžti į komandą. With Kulboka, you have 12 guys on this team. Is the job with the squad finished? You are not planning any more new players on the team? Oh, right now we are waiting for Kulboka. Let's see how we can manage all the players, all the rotation. Obviously, you know, one game down, 55 at least to run. So it's a long season. We have a lot of games. Let's see what can happen. Even I hope not. But you see, you know, we have to face and be ready to face everything. Obviously, having Kulboka, we can have another player in rotation. We have 5 bigs. So right now we are in this situation. We are happy about the team we built, and we are happy in the way we are working. Then, you know, it's never a management club or coaches that decide. It's the court, the main judge, you know. So let's see what we can do on a court, and once we will see if, and I hope not, that we will have problems, so we will think about. But we are more than happy about the players we have right now, and we want to continue to help them to get better. Klausimas buvo apie tai, kad sugrįžus Kulbokai bus jau 12 komandoje žaidėjų, ir ar tai reiškia, kad daugiau papildymų jokių nebus. Pasak trenerio, kad jie dabar laukia būtent Arnoldo sugrįžimo ir tada pasimatys, kokia bus komandos rotacija rungtynėse, bet tuo pačiu tai yra ilgas sezonas, todėl neaišku, kaip viskas gali pasisukti. Su Arnoldo sugrįžimu komando turės 5 aukštus žaidėjus ir iš esmės treneris yra patenkintas savo komandos sudėtimu. Tačiau situacija diktuoja paprastai ne administracija, ne treneris, o situacija aikštelėje, ir nuo jos gali daug kas priklausyti. Jonava scored 9 points and you had some problems stopping Bruton and McKibben. What went wrong when you tried to stop them, and what are your thoughts about team defense? First of all, I would like to say congratulations for those players, because they have really a very, very high level, you know, talent. They have skills to score. Obviously, you know, having all these responsibilities every time is even easier in a team like Jonava to try to show your potential, and their style of playing is perfect to suit those players, you know. Sometimes we miss it a bit, especially in the first half, the easiest one-on-one, so we were get beat too easy. Obviously, we respected the Venskus pick and pop, so we decided to switch, but then we were beat too easy after switching, or thanks to the unnecessary help, they were able to find open threes, and that's probably the biggest mistake we had. It's something that we will work, because obviously everything starts from the way we are able to contain the one-on-one, the one-on-one defense with everybody, and obviously the KYP, what we call the KYP, so knowing against who I'm playing, you know, if I'm playing against a shooter, if I'm playing against a driver, right hand, left hand, so those are something that we have to focus. I hope we will be better, but we don't never have to remember that there are opponents that they have skills, qualities, and sometimes it can happen that the other teams with those skills, or the other players with those skills, are able to score points. Klausimas buvo apie komandos gynybą ir kaip jai sekėsi stabdyti Jonavos komandos legionierius.
pasak trenerio, abu Jonavos legionieriai yra tikrai aukšto lygio žaidėjai, turintis gerus įgūdžius, tiek žaidžiant vienas prieš vieną, tiek ir pelnant taškus, ir būtent gynyba vienas prieš vieną treneris išskiria labiausiai, ypač pirmoje rungtynių pusėje. Taip pat, pasak trenerio, jie per daug gerbė Venskų, kuris galėjo pataikyti tolimus metimus, ir būtent tie metimai buvo taiklus. Tačiau ten jis tikisi, kad ateity bus viskas geriau, tačiau visada kitose komandose gali atsirasti tokių žaidėjų, kurie turi tikrai gerus įgūdžius, ir šitą gynybą būtent vienas prieš vieną turės gerinti. Džiaugiuosi pirmiausia kova, atsidavimu. Šiai dienai dar mes nesam stipresni. Labai akivaizdžiai jautėsi trūkumas po krepšių didelio žmogaus. Laukiam, kol iš Turkijos atvyks mūsų didelis. Dėl vizos problemų negali jisai būti kartu dar su komanda. Aišku, yra dalykų, kurių mes negalim kontroliuoti, tai kiek įmanoma stengiamės išsisukti iš padėties. Bet ta kova, noras, agresyvumas, visas rungtynės, tai kas mane džiugina, ir manau, kad sekantį kartą, kaip čia sugrįšim, būsim dar stipresni. Norisi apie Eriką Venskų paklausti, dviejus metus jo Lietuvoje nematėm ir atrodo vizualiai pridėjęs pasitikėjimo savim, ir šiandien statistika visai nebloga. Ką galit pasakyti, ką jis pridėjo per tuos dviejus metus Belgijai? Puikiai pažįstu Eriką nuo jo rinktinės laikų, nuo Žalgirio iki dabar. Tikrai žinau, kad šitas krepšininkas tikrai galės žaisti LKL, turi tikrai pagerinęs metimą, ypač ties perimetrų, jisai yra pavojingas, ypač prieš lėstesnius didelius žmonės mes galim išplėsti perimetrą šiek tiek, vis tiek jam tos patirties reikia, ir prieš tokias komandas Eurocup, Eurolygos komandas gaus patirties, manau, kad metai du tikrai bus neblogas krepšininkas. Tito Januševičiaus pirmieji taškai LKL, ar gali jisai pritapti šitam lygiai? Jeigu aš netikėčiau kaip treneris, nebūčiau kvietęs jo į komandą, tikrai labai keistas klausimas, bet tikrai tikiu, tikrai jisai yra pavojingas, tai mačiau per pasiruošimą. Jam dar reikia prie greičių priprasti, visų pirma, atpažinti greičiau situacijas, ir treniruotėse dirba, vyras to nori, manau, kad čia tik laiko klausimas, kada jisai dar padės mums daugiau. Matėt Vilkus praėjusią sezoną Europos turėjai gan artimai. Kokį įspūdį dabar paliko jie po šių rungtynių, ir aišku, kitą sezoną startuoja Europos turėjai, ką manot apie jų tas galimybės ten pasirodyti gerai? Žinot, nelabai seku dabar Eurocupą. Esu nuo Liepos 15 narys CBET. Visa koncentracija į savo klubas, žaidėjus dar trūksta. Kažkas net vyksta, tai sunku vertinti. Eurocupas kiekvienais metais jisai keičiasi. Šiemet ypač bus stiprių komandų, kaip Izraelio komanda. Biudžetas yra nelimituotas, kiek žinau. Visos kitos irgi, kiek pastebėjau, pildosi gerai, tai tikrai bus sunkus sezonas Vilkam. Tikiuosi, kad jiem tai bus geras sezonas, bet tikrai pažadu, kad jiem bus sunkus. Treneri, kokia situacija su Vitalijum Zotovu buvo šiandieną, matėm, apšilinėjo, bet neįžengė aikštelę, naujausias papildymas? Taip, jisai atvažiavo į komandą, bet žmogus dar nespėjo apsiprasti. Turėjom tik dvi treniruotės, plus vakar vakare buvo pakilus temperatūra, tai nenorėjosi jį mesti į ugnį iš karto. Ir gal grįžtant kažkiek bent jau trumpai prie Wolvesų, ar kažkiek nustebino Wolves propaguojamas greitis iš tikrųjų, nes šiandien suvertė tiek taškų greitose atakose, bet ne tiek po jūsų klaidų, kurių nebuvo tiek daug, bet tiesiog atsikovojo kamuolį ir net iš užribio iškart bėgdami iš nuošalės vos ne į greitą puolimą. Pažįstu tą trenerį iš Italijos laikų, tai irgi treneris tikrai mėgsta tą greitesnį krepšinį. Ką šiandien pastebėjau, tai jie naudojosi to, kad yra greitas krepšinis. Tai realiai mūsų ginklų šiandien jie mumis šiek tiek pamokino. Puikiai pasirodė Brutonas ir McEvenas. Ar galima tikėtis šį sezoną, kad ant jų stovės komanda? Galima taip pasireikšti? Ne, nestovės ant jų komanda. Mūsų komanda stiprybė 10-12 žaidėjų. Stengsius, kad nebūtų ryškių lyderių. Aišku, kiekvienose rungtynėse
kažkuriam eina metimas, turi silpnesnį prieš save gynėją, tai stengsimės išnaudoti silpnesnės vietas tam tikrose pozicijose ir forsuoti, kad jie būtų lyderiai, tikrai nežadu. Ir kur manote, yra didžiausias galimybės dar patobulėti Jonavos komandai? Visų pirma, reikia dar vieno didelio žmogaus, minimum vieno po krepšių surinkti tos niekieno kamuolius, o kaip ir visiems komandom, sezono pradžia surasti vienas kito ryšius, eiti link kokybės ir su pasitikėjimu.